Brangusis vyre, galimai netrukus eks. Siunčiu tau taisyklės, kurios išgelbės kitus tavo santykius. Parodys, koks jis blogas. Ta savaitė, kai moteris tampa pikta, verksminga ir irzli, tavo vienintelis darbas pasiūlyti arbatos, atneš šokoladuką ir sakyt, gerai važiuojam, nupirksiu. Kad reikia per mėnesinis tiesiog būt klapčiukas. Kas yra teisybė? Gerai, gali, bet, davai nebūnam įkaitai tavo. Bet kad čia toks ultimatumas, sakyčiau. Gerai, o jeigu, pavyzdžiui, aš dabar sumetu viską, ko man reikia, ir jeigu tu čia šitos darysi... Net ir mums faina, kad kas vakarą būtų naminė kotletą ir bulių košė. Tiesiog erzina, tai happy wife, happy life. Darai happy wife ir žiūri, nieks nesikeičia. Vėl ne taip kažką pasakysiu, tu tik tą, kur žinai, su šokdynė, jinai daro, tu... Bandai, blėt, iššokti ir į jos ritmą pataikyti. Gal parašys, ką jinai duoda santykiam. Tai kartu stengiamės. Vienu metu stengiamės. Lyg tai gyvenimas su jie yra didžiulė šventė, automatiškai, žinai. Taip, tu mane padaryk laimingu, o aš būsiu su tavim už tai. Tai čia yra nesąmonė. Nebent kažkokia yra linksmiausia į vakarus nuo oralo. Moteris, Labai teisingai, santykiai nėra vienpusis eismas, kur vienas kažką privalo daryti, dabar pateiksiu reikalavimo sąrašą ir tu būk, kitaip aš nebūsiu santykiuose. Labai svarbu, ką vyras atsineša į santykius, ką moteris, ką abu pasiruošė duoti vienas kitam, kad tada tas vyras būtų motyvuotas rūpintis moterimi ne tik per PMS ir kad moteris būtų motyvuota taipogi duoti vyrui tai, ko jis nori.